Sveiki, mano brangieji. Šiandieną turėsime birželio mėnesio tarologinę prognozę, bet prieš pradedant labai džiaugiuosi galėdama pasidalinti svarbia žinia. Tai nuo dabar oficialiai pradeda veikti mano paslaugų elektroninė parduotuvė. Kadangi nuolat sulaukdavau jūsų pasiteiravimų dėl asmeninių prognozių, nusprendžiau, kad atėjo metas žengti šį žingsnį. Ir tai bus erdvė, kurioje galėsite įsigyti mano 4 tipų paslaugas. Pirmasis tipas tai yra asmeninės fiksuoto periodo prognozės. Jūs galėsite įsigyti jums asmeniškai padarytas mėnesio prognozes, susiaurintą variantą, glaustą bei išsamų, būtent išsamus bus toks, kokį matysite šiandien. Taipogi jūs galite įsigyti elementariai tiesiog mėnesio patarimą bei plačias pusmečio ir metinės jums asmeniškai padarytas prognozes. Jų stilistika bus tokia pati, kokią matėte 25 metų metinėse prognozėse, apžvelgiami visi mėnesiai, pagrindinės 5 gyvenimo sritis, tų sričių energetika, bei vienas patarimas visiems metams. Apskritai prie visų prognozių jūs matysite paveikslėlį, kuriame bus parodyta būtent, ką jūs gausite už tą kainą, kokia bus paslaugos trukmė, kokios kortos ir ką tos kortos simbolizuos. Tai tikrai nebus taip, kad jūs įsigyjate prognozę ir nežinote, ko laukti, nei kiek kortų, nei ką jos reikš, nei kokia apytikslė bus prognozės trukmė. Tai pas mane viskas bus surašyta tiksliai. Tuomet antroji kategorija tai yra anksčiau laiko matomos YouTube kanalo prognozės. Tiems, kurie planuojasi savo laiką 2-3 mėnesius į priekį ir nori pilnai pasiruošti būtent to mėnesio energetikom, kas jų laukia, sąmoningiau priimti mėnesį, sąmoningiau tą mėnesį praeiti, tai galėsite įsigyti būtent šitas mėnesio prognozes zodiako ženklam 2-3 mėnesius į priekį. Tai reiškia, jeigu dabar yra birželio mėnuo, tai elektroninėje parduotuvėje jūs jau galėsite rasti Liepos ir Rugpjūčio prognozes savo zodiako ženklam. YouTube kanale jos atsiras keletą dienų iki to mėnesio pradžios, o elektroninėje parduotuvėje jūs jas galėsite įsigyti žymiai anksčiau. Ir taipogi prie įrašytų prognozių jūs jau rasite 26 metų ugninio arklio pokyčių prognozę kinų zodiako ženklam ir įprastiems zodiako ženklam. Stilistika yra identiška 25 metų žaliosios medinės gyvatės pokyčių prognozėm. Tai kas nekantraujate sulaukti 26 metų ir jums įdomu, kas jūsų laukia, tai rekomenduoju įsigyti būtent tas 2 prognozes. O mano YouTube kanale jos atsiras pačioje metų pabaigoje. Tuomet trečioji kategorija yra įrašytos paskaitos. Šiuo metu parduotuvėje rasite 2 paskaitas. Pirmoji yra būtent apie retrogradinį Merkurijų. Tie, kas mane seka ilgai, žino, kad retrogradinį Merkurijų mes turime dažnai, 3 kartus per metus dažniausiai. Ir retrogradinis Merkurijus mus veikia bent jau po 1,5 mėnesio kiekvieną kartą. Tai reiškia, iš metų tikrai atsiema didelė dalis laiko, kada nerekomenduojama imtis naujų pradžių, kada viskas slysta iš rankų, kada nerekomenduojama keliauti, kada nerekomenduojama darytis kažkokias tai operacijas. Retrogradinis Merkurijus veikia visus, nuo mažiausio iki didžiausio. Ir jeigu norite, kad jūsų gyvenimas eitų sklandžiau kaip per sviestą, kad nebūtų tokių nesėkmių periodų, tai labai rekomenduoju įsigyti retrogradinio Merkurijaus paskaitą. Tai bus kaip instrukcija, ką kiekvienai amžiaus grupiai reikia daryti, į ką atkreipti dėmesį, nesvarbu, ar jūs esate studentas, ar jūs esate pensininkas, ar jūs esate darbingo amžiaus žmogus, ar jūs dirbate samdomą darbą, ar jūs dirbate šou versle, ar jūs turite savo verslą. Tai bus aptariama kiekviena amžiaus grupė ir paliestos skirtingos profesijos, į ką kiekvienam reiktų sutelkti savo dėmesį. Na ir antrasis paskaitų ciklas, kuriam svarbus yra jūsų tikslus gimimo laikas, tai yra stichijos jūsų asmeninėme horoskope, savęs ir artimųjų charakterio pažinimas, raktas į sėkmę.
Tai būtent šis paskaitų ciklas labai svarbus tiem, kurie nesate atradę savęs, nesugebate savęs realizuoti, nerandate savo stipriųjų pusių, vis dar nesuprantate, kaip kalbėti su savo antrąja puse, su savo vaikais, kad jie jūs išgirstų ir suprastų. Ką turiu mintyje stichijos, tai yra oras, ugnis, vanduo ir žemė. Būtent kiekvienos stichijos turite asmeniškai jūs pagal savo asmeninį horoskopą. Kaip tai lengvai pasižiūrėti, į ką atkreipti dėmesį ir suvokti, kokia linkme, į kokią sritį jums reikėtų eiti, kur jūs pilnai galėtumėt savirealizuotis ir dėl to būtent pajaustumėt pagaliau tą gyvenimo pilnatvę. Kad galėtumėt perprasti savo antrosios pusės ir vaikų charakterį, kad nereiktų ieškoti tinkamo priėjimo, jūs perklausę tas paskaitas suprasite būtent pagal jūsų vyro ir vaikų tipažą, kaip reiktų su jais bendrauti. Net jeigu žinote savo darbuotojų tikslų gimimo laiką, jūs dirbate kažkokioje tai specifinėje srityje, pilnai galite suprasti ir kaip bendrauti su savo darbuotojais ir apskritai ko tikėtis iš savo darbuotojų, o ko iš vis net galima nereikalauti, nes jie niekada to nepadarys. Visi, kurie rašėte man dėl asmeninių konsultacijų, visų pati pagrindinė problema iš tiesų yra savirealizacija, savirealizacijos nebuvimas. Iš to išplaukia visos kitos problemos, tai yra pinigų stygius, tuomet antroji pusė pradeda erzinti, nesugebame rasti to bendro ryšio, kaip bendrauti harmonijoje. Tuomet neturime užtektinai laiko susikoncentruoti į savo vaikus, padėti jiems realizuoti save, kadangi mes patys nerealizavom savęs. Ir tos visos problemos išplaukia iš to, kad žmonės pragyvenę pusę gyvenimo nesupranta, kokios yra stipriosios jų pusės ir vis dar nėra atradę savo mylimo darbo. Tai visi, kurie ieško pilnatvės, kuriems trūksta džiaugsmo kasdienybėje, labai rekomenduoju įsigyti šį paskaitų ciklą. Abu paskaitų ciklai turės atmintinės, tai bus tokia sukoncentruota informacija, kurią galėsite atsispausdinti, turėti visada po ranka. Įrašytos paskaitos visada bus jūsų, jūs galėsite klausyti kiek tik norite. Ir prie retrogradinio Merkurijaus jūs taipogi dar ir gausite 25-26 metų kalendorių būtent su retrogradinio Merkurijaus datomis, kada yra oficialus retrogradinio Merkurijaus laikotarpis. Ir šalia bus mano rekomenduojamos datos, kada reiktų ilgiau susilaikyti nuo tų naujų pradžių. Na ir paskutinioji mano paslaugų kategorija tai yra asmeninės prognozės būtent jums aktualiais klausimais. Galbūt jūs nenorite mėnesio prognozės, pusmečio, metų, jūs tiesiog turite savo gyvenimo problemą, klystkelį, kuriame jūs nesugebate rasti išeities, tinkamo sprendimo ir jūs norite su manim tai išsiaiškinti. Tai tuomet jums reikia rinktis būtent paskutinę kategoriją, tai yra asmeninė konsultacija jums aktualių klausimų. Jūs gausite nuo 1,5 valandos iki 2 valandų įrašytą prognozę, būtent jūsų temai, ir visas mūsų bendravimas vyks elektroniniais laiškais arba esant poreikiui telefoniniu skambučiu, kad papasakotumėt visą situaciją, kas jūs neramina, kokios yra galimybės ir kame yra problema. Ir noriu pabrėžti, kad visos asmeninės konsultacijos, kurias jūs galėsite įsigyti, vyks be jūsų tiesioginio dalyvavimo. Fiksuoto periodo prognozė man tik tai reikės jūsų gimimo datos, mėnesis, diena ir metai. Asmeniniam konsultacijom jums aktualių klausimų man reikėtų kuo tikslesnės jūsų datos. Valandos, minutės, miestas, jeigu nebus, tai tiek to, bet kuo tikslesnė data bus, tuo daugiau astrologinių detalių aš jums galėsiu pridėti būtent prie jūsų tarologinės prognozės. Tai visos prognozės bus įrašytos be jūsų dalyvavimo, sužinojus jūsų asmeninę problemą. Jos bus įrašytos, atsiųstos jums elektroniniu paštu. Jūs galėsite jas klausyti kiek tik tais norite. Jeigu kažką pamiršite, visada galėsite perklausyti iš naujo.
Tokiu būdu galėsite atlikti gerą savirefleksiją, išanalizuoti save, savo pojūčius. Ir kodėl būtent neturėsime mes tiesioginių konsultacijų akis į akį, nes pirkdami valandą laiko tiesioginę konsultaciją jūs realiai gaunate 30 minučių turinio, kadangi kitą 30 minučių laiko dalį jūs tiesiog reaguojate tarologui į iškritusias kortas. Tai jūs gaunate per valandą laiko gana mažą kiekį informacijos, kurį labai greitai pamirštate, galbūt netaip interpretuojate tarologo žodžius ir labai greitai po konsultacijos jos reikšmė dingsta, ta prognozė tampa visiškai nebeaktuali, pinigai išmesti į balą. Tai šiuo atveju, jeigu jūs perkate valandos trukmės prognozę, tai reiškia visą valandą jūs gausite gryno mano kalbėjimo. Aš ištrinu visas ilgas pauzes iš savo prognozių, jos yra svarbios man, mąstant, kaip jum teisingai perteikti tą informaciją, kurią kortos rodo, bet tos pauzės yra visiškai neaktualios jum, dėl to prognozių metu pauzių nebus. Ilgo kortų maišymo taipogi nebus, jisai visada bus pagreitintas taip, kaip ir matote šiuose YouTube prognozėse. Tai per 1 valandą, ar per tą pusvalandį, kurį jūs užsisakysite, ar per tą 1,5–2 valandas, kurias jūs gausite, tai jūs gausite labai didelį kiekį informacijos ir jūsų darbas po to bus atlikti gilią analizę, savirefleksiją, klausyti susikaupus ir bandyti atrasti išėjimą ir sprendimą būtent iš savo tos situacijos. Taro kortų analizė būtent asmeninėse prognozėse bus tokio pačio principo kaip ir YouTube prognozėse. Pasakysiu pagrindinės raktinės kortų reikšmės, o po to duosiu daug pavyzdžių iš gyvenimo, kaip praktiškai realybėje tos kortos gali išsipildyti jums. Tai kaip jau supratote, parduotuvėje rasite plataus spektro paslaugų variantus, galėsite išsirinkti pagal savo esamą situaciją, problemą, savijautą ir pagal savo finansinės galimybes. Prieš įsigijant paslaugas vis tiek rekomenduoju pasiskaityti visą tekstą, kuris yra mano elektroninėje parduotuvėje, kad geriau susipažintumėt su manimi. Ten rasite daug informacijos, kuo mano tarologinės prognozės skirsis nuo įprastų kontaktinių tarologinių prognozių, bei yra skiltis dažniausiai užduodami klausimai, tai pasiskaitykite ir ten galbūt jūs rasite atsakymą į savo klausimą. Na, o jeigu jums vis tiek trūks kažkokios informacijos, tai galite drąsiai rašyti man klausimą elektroniniu paštu, jie bus atsakyti. Na ir ką noriu pabrėžti, kad asmeninės konsultacijos, kurias jūs užsisakysite, jūs gausite 10 kalendorinių dienų bėgyje, būtent asmeninės, kurios skirtos tik tai jum. O visos įrašytos prognozės tai yra ugninio arklio pokyčių prognozės, ar mėnesio prognozės jūsų zodiako ženklui, ar įrašytos paskaitos stichijų ar retrogradinio Merkurijaus, tai kadangi jos jau visos yra įrašytos ir paruoštos, tai po apmokėjimo jums iškart į elektroninį paštą įkris laiškas, kuriame jūs rasite nuorodą, kurią paspaudę jūs rasite būtent tą prognozę ir galėsite ją žiūrėti tiek kartų, kiek norėsite. Peržiūrų kiekis neribojamas. Kada tik norite, kada jums patogu, tada galėsite ir žiūrėti. Tai labai kviečiu apsilankyti ir pasižvalgyti paulinaoti.com. Na ir kaip visada, mano didžiulis dėkingumas keliauja jums. Mūsų jau daugiau nei 6,000. Jūsų paspausti patinka mygtukai, komentarai, pasidalinimai su artimaisiais. Visa tai padeda šiam kanalui augti ir mano vienas iš tikslų parodyti, kad taro kortos gali būti puikus įrankis savęs pažinimui. Tarologinės konsultacijos prognozės neturi sieti su juoda magija, su kažkokiais tai apžavais, kerais burtais ir su tarologais, pas kuriuos atėjus žmonės girdi, kad artimas draugas juos prakeikia ar kada mirs artimasis. Tai neturėtų būti tokių tarologinių prognozių, jums nieko gero, jokios naudos
tokios prognozės neatneša. Ir aš labai norėčiau, kad žmonės taptų sąmoningesni, kad tiek klientai atidžiau rinktųsi tarologus, tiek patys tarologai atkreiptų dėmesį į savo darbo etiką ir kokią naudą būtent tokia informacija gali duoti žmonėms. Mano tikslas yra, kad kiekvieną mėnesį jūs priimtumėt sąmoningus sprendimus, kurie jūs gali atvesti sėkmingesnio gyvenimo scenarijaus link. Kad jūs kokybiškiau skanuotumėte aplinką, suprastumėte, kas aplink jūs vyksta ir priimtumėte pačius geriausius sprendimus. Tarologija turi būti savęs pažinimo įrankis, o ne savęs liūdinimo ir kitų žmonių prakeikimo įrankis. Na, o tie, kas žiūrite mane pirmą kartą, tai rekomenduoju užsiprenumeruoti kanalą, kad nepraleistumėte jums aktualių prognozių, bei taptumėte šios labai šiltos ir motyvuotos bendruomenės dalimi. Bendruomenės, kuris stengiasi realizuoti save, pažinti save geriau ir transformuoti savo gyvenimą į gerąją pusę. Na, o dabar keliaukime į jūsų tarologinę prognozę. Mergelės. Pagrindinis įvykis mergelėms birželio 1 savaitę. Viena mėnulio žinutė mergelėms apie jų birželio mėnesį. Bei viena žinutė mergelėms apie jų birželio mėnesį. Na kągi, mergelės, pasižiūrėkime, kaip prasideda jūsų vasaros mėnuo. Pirmąją savaitę jums iškrenta Lazdų karalius, tai ugnies stichijos vyrukas, avinas liūtas šaulys, jisai kažkaip tais dalyvaus jūsų tos pirmos savaitės įvykyje. Ir šalia jums iškrenta netgi 2 didieji arkanai, tai yra kvailys ir saulė. Tai vat kvailys yra nulinis arkanas, pats pirmasis. Nulis reprezentuoja švarų etapą, švarų lapą. Nulis reprezentuoja kažką tais nuo nulio. Taip, net jeigu, pavyzdžiui, jūs pažįstate tą ugnies karalių, jisai gali grįžti ir pasiūlyti kažką visiškai nuo nulio, pradėti santykius ar kažkokie tais darbiniai santykiai. Taip, na vat, nusprendė žmogus, kad reikia pabandyti nuo pradžių. Galbūt jūsų reali pradžia nebuvo jau tokia sėkminga ir jisai nori pabandyti iš naujo. Taip, gali būti pagal kvailį ekspromtas, daug ekspromto. Žmogus gali atsirasti netikėtai, kaip iš giedro dangaus, jūs nesitikėsite. Taip, arba pavyzdžiui pasiūlyti kažkokią tais išvyką, kelionę. Vat kvailys gyvena be problemų, be įsipareigojimų čia ir dabar, taip, tai vat tokio tipažo pasiūlymas, skambutis, pokalbis gali būti su tuo Lazdų karaliumi. Ir taipogi saulės korta, kaip ir minėjau, tai jinai yra pati pozityviausia. Saulė rodo gerą nuotaiką, gražią išvaizdą, šarmą, didelį kiekį saulės. Taip, galbūt jūs su šituo vyruku keliausite į kelionę, kur šilta, taip, prie jūros, pavyzdžiui, pasideginti kažkur tais. Taipogi saulė gali rodyti tiesiog tokį didžiulį entuziazmą, pozityvą sklindantį iš to vyruko, taip, o galbūt tas vyrukas jums pasiūlys kažkokį tai sprendimą, parodys kelią, kur link jum tą naują pradžią daryti, taip. Galbūt jisai jūs pastumės būtent imtis kažko tais naujo jūsų gyvenime. Galbūt jisai tiesiog jūsų gyvenime atsidurs tinkamų laikų, tinkamoj vietoj ir kažką tais parekomenduos ir jūs suprasite, kad aha, tai galbūt aš galiu, pavyzdžiui, kaip ir jisai nusipirkti nuostabią kelionę per tą kelionių agentūrą, taip. Ir vat jūs priemat jo rekomendaciją ir iškart patys ekspromtu netikėtai užsisakot kelionę kažkokią. Bet kažkoksai tai įvykis pirmąją savaitę turi būti susijęs būtent su netikėtumais, ekspromtu, gyvenimu čia ir dabar, taip, to pasimėgavimu
esama situacija. Saulė taipogi atneša to džiaugsmo, pozityvumo. Apskritai Saulė yra vaikų korta. Saulė simbolizuoja vaikus, o kvailys reprezentuoja neatsakingus žmonės, vėlgi, kurie yra labai vaikiški, taip. Tai galbūt šitas vyrukas jums pasirodys kaip nesubrendęs, vaikiškas, irgi gali būti, kad jisai atrodo rimtas vyrukas, o kartais, kai kažką pasakys ar pasiūlys, tai jūs tiesiog nusistebėsite, kaip iš šito žmogaus gali atkeliauti tokie pasiūlymai, taip, ar tokios mintis apie gyvenimą. Tai gali būti, pavyzdžiui, kad jūs į jį net rimtai nesureaguosite, taip. Bet lazdų karalius, kadangi yra ugnies stichijos vyrukas, tai jisai gali būti, labai toks užsižiebęs, užsidegęs į jūsų pusę, taip, ir bandyti jūs sužavėti ir pasiūlyti kažkokių tais nuotykių, kažkokių tais išvykų, taip, kad tiesiog jūs pakerėti, bet nežinia, ar jam pavyks, taip. Taipogi, kaip ir sakiau, tiek kvailys, tiek Saulė yra tokios vaikų kortos ir šalia mes turime karalių. Tai pirmąją savaitę gali būti kažkokia tai situacija susijusi būtent su tėčiais ir vaikais, taip. Jeigu esate moteris, jūs į tą situaciją galite būti įtraukta. Jeigu esate vyrukas, tai gali būti, kad šitas karalius yra jūsų tėtis, o jūs būsite to vaiko vaidmenyje, taip, ir gali būti tiesiog malonus laikas praleistas kartu kaip tėvo ir vaiko. Tuomet antrąją savaitę jums iškrenta monetų dama, tai monetų dama jau, jeigu esate moteris, greičiausiai būsite jūs. Kadangi monetų dama reprezentuoja žemės zodiako ženklus, tai yra mergelė, ožiaragis arba jautis. Arba tai bus moteris dirbanti su finansais, pavyzdžiui, buhalterė, apskaitininkė, auditorė, bankininkė, draudimo brokerė gali būti, taipogi gali būti moteris turinti savo verslą, verslininkė. Arba tam tikros įmonės direktorė gali būti moteris tiesiogiai atsakinga už jūsų finansus, taip. Ir šalia jums iškrenta 2 didieji arkanai, apskritai tiek pirmąją, tiek antrąją savaitę. Prie šių asmenų, karaliaus ir damos, jums iškrenta po 2 didžiuosius arkanus. Tai 2 savaitės bus svarbios. Paskutinėje savaitėje jums taipogi iškrenta 2 didieji arkanai. Trečiąją savaitę 1, tai iš viso net 7 didieji arkanai. Tai tikrai yra didelis kiekis didžiųjų arkanų ir didieji arkanai pas mus rodo, kad tai, kas vyks birželio mėnesį, turės atgarsį ilgesniam laikotarpiui, taip, tie įvykiai, tos situacijos. Ir taipogi didieji arkanai rodo, kad nelabai jūs galite išvengti tų situacijų. Jau dabar pasijungia pilnai visata, taip, ir dabar visata dėlios jūsų gyvenimą ta linkme, kurią jinai mano, kad jūs turėtumėt keliauti. Tai antrąją savaitę prie tos monetų damos jums iškrenta atsiskyrėlis ir bokštas. Atsiskyrėlis yra kaip tik mergelių korta ir atsiskyrėlis arba rodo atsiskyrimą, tai yra, kad jūs turite būti atsiskyrę. Kokiu būdu jūs galite būti atsiskyrę? Daugiau laiko praleisti vienumoje, kad pasikrauti savo bateriją. Taip, galbūt jūs prieš tai daug bendravot, o atsigauti, atsistatyti jums reikia vienumoje, su nieko nekalbėti, tiesiog būti su savimi. Galbūt jūs keliausite į salą, kurioje būsite atjungti nuo ryšio, taip. Galbūt tai bus kažkokia tai sanatorija, galbūt tai bus darbas iš namų, tai yra nuotoliu per kompiuterį, taip, vėlgi, kur aplinkui jūs nėra žmonių. Galbūt jūs nuspręsite sąmoningai, pavyzdžiui, išsijungti internetą, atsijungti nuo socialinių tinklų, taip, sukurti savo tą atsiskyrėlio atmosferą. Taipogi atsiskyrėlis, kadangi tai yra mergelių korta, o mergelės labai mėgsta analizuoti detalės, gilintis, tai atsiskyrėlis būtent įrodo, kad viską reikės labai atidžiai daryti antrąją savaitę. Labai daug laiko skirti giliai analizei, ar darbo kažkokios tai užduoties situacijos, ar apskritai jūsų kaip gyvenimo, kur toliau link eiti, ko aš tikiuosi iš savo gyvenimo, savo vidaus gilią analizę, taip.
Kur mums dar gili analizė reikalinga? Pavyzdžiui, kai einame į polikliniką, atliekame kraujo tyrimus, taip yra, gydytojai analizuoja, kaip ten pas mus kokie kraujo rodikliai, kokie rezultatai, tai gydytojai irgi keliauja po šią kortą, taip, ir visi tyrimai mūsų sveikatos irgi keliauja. Ir pavyzdžiui, auditas irgi tai yra gili analizė visų duomenų įmonės ir mes šaliagi turime monetų damą, kuri irgi gali būti atsakinga už auditą, apskaitą. Tai vat kažkur gali vykti, kad jums reikės labai analizuoti giliai detalės, jeigu turite savo verslą, savo verslo rodiklius galbūt reikės analizuoti. Jeigu dirbate kažkokioje įmonėje, tai pavyzdžiui, buhalterė gali paprašyti papildomos informacijos, ar galbūt buvo kažkokios klaidos padarytos ir jums reikės ieškoti taip, kur ten ta klaida padaryta, kelintą dieną, kas ten buvo netaip įmušta. Na, įvairiausios va tokios situacijos. Ir vėlgi, kaip ir sakiau, šalia iškrenta bokštas. Bokštas rodo griūnantį bokštą, kai reikia išeiti iš savo komforto zonos ribų. Tai bokštas yra va tas va mūsų komfortas, kuris griūna. Tai kažkas tai netikėto gali būti antrąją savaitę, kažkokia tais netikėta žinia, kuri gali priversti jūs, na, šiek tiek pakeisti planus, viskas gali eiti ne pagal planą, taip. Tai vat arba jūs įsigilinsite į kažkokią tai situaciją ir jums atsivers labai šokiruojanti informacija, kurios jūs nesitikėjote surasti, taip. Na, pavyzdžiui, analizuojate ten savo atlyginimą ir netikėtai pamatote, kad jums kažko tais neprimoka, ką turėtų primokėti, taip. Arba kad jums ne taip skaičiavo atlyginimą, kaip žadėjo. Arba jums reikia, pavyzdžiui, kažkokius duomenis auditui paruošti ir jūs pamatote, kad ten yra kažkokių tais klaidų daug, taip. O galbūt bus atvirkščiai, ne jūsų gili analizė prives jūs prie va to šoko, o tas šokas privers jūs atlikti gilę analizę, taip. Na, pavyzdžiui, pirmas dalykas yra jūs netikėtai kažką tai sužinote ir tik tada pradedate gilintis, taip. Na, pavyzdžiui, kažkokią tai kvailą taisyklę pasako įmonė, kurioje jūs dirbate ir jūs negalite to patikėti ir jūs pradedate analizuoti sutartį, kurią su jais pasirašėte, taip, ir jūs tikrai galiausiai, pavyzdžiui, atrandate tą punktą, apie kurį dabar įmonė kalba. Gali būti kažkokia gili analizė archyvose, taip. Apskritai bokštas gali rodyti, kad netyčiom, pavyzdžiui, susižeidėte ir reikia gydytojo pagalbos, nueinate pas gydytoją, gydytojas analizuoja taip, kas čia jums nutiko, kur kas skauda, kada jums skauda ir kaip tai pagydyti, taip. Na ir tuomet, pavyzdžiui, monetų dama gali reprezentuoti draudimo išmoką, taip, būtent už tą patirtą žalą. Tai vat gali būti kažkoksai tai draudiminis įvykis arba kažkokia tais gili analizė, kuri prives prie netikėtumų, arba tas netikėtumas prives jūs atlikti gilią analizę, taip. Gali tiesiog būti elementariai, kad tiesiog buhalterė paskambins ir pasakys, kad netitinka mėnesio duomenys, rezultatai, taip, kažkur yra nesutapimų ir jums šita žinia kaip iš giedro dangaus ir dabar jums reikia visus planuotus darbus mesti ir bėgti, ieškoti va tos reikiamos informacijos, ištaisyti klaidas, taip. Na, va tokie išėjimai iš komforto zonos gali būti. Toliau trečiąją savaitę jums iškrenta monetų ketvertas. Monetų ketvertas rodo santaupas, finansinį pagrindą po kojom ir apskritai šita korta rodo didžiulį fokusą į materialinius dalykus, taip, kad atrodo viskas, kas egzistuoja, tai yra tik materialiniai dalykai ir jūs esate labai įsikabinę į tą komfortą. Labai svarbu, kad situacija nepasikeistų, taip. Jums norisi, kad viskas išliktų taip pat. Ir šalia jums iškrenta lazdų septynetas, kuris rodo, kaip vienas žmogus kovoja prieš kitus 6. Šita korta rodo, kad reikia atstovėti savo vertybės, savo įsitikinimus ir galbūt už ką jūs norėsite pastovėti, ką jūs norėsite apginti, tai kažkokius tai
finansinius dalykus. Galbūt jums nepatiks kažkokie tais nauji atlyginimo skaičiavimo būdai, ar kitokiu būdu, pavyzdžiui, skaičiuojamos premijos, ar, kažkas jums gali nepatikti susijusio su pinigais, su jūsų turtu, su santaupom, su kažkokiu tais fundamentu, taip. Ir panašu, kad jūs norėsite kovoti už tai. Na ir didysis arkanas teismas. Teismas labai retai rodo realų teismą, tai yra didžiojo karminio teismo korta, kai vertybės gali apsiversti aukštyn kojom, arba jūs gausite svarbę žinią, arba jūs kažkas tai vertins. Vertint gali ir valstybinės institucijos inspektoriai ateiti, gali ir darbdavys jūs vertinti, ir dėstytojas taip pat gali vertinti ar jūsų diplominį darbą, ar kaip jūs parašėte egzaminą, taip. Tai gali būti pilnai tokia situacija, pavyzdžiui, kad jūs gavote svarbę žinią iš vadovybės, kuris susijusi su pinigais ir jums jinai yra visiškai nepriimtina ir jums reikia kovoti už savo reikalavimus, taip, ko jūs norite. Bet apskritai, šios dvi kortos, taip, rodo, kad toks jausmas jūs norite kovoti, kad liktų tas stabilumas, kad viskas būtų po senoviai, taip, bet to didžiojo teismo, karminio teismo korta rodo, kad gyvenimas kinta ir yra paruoštas jums kažkoksai tai naujas etapas, naujos pažintys, naujos galimybės, taip. O jūs esate įsikibę į tą stabilumą ir labai nenorite jo paleisti, taip. Nors vienam kovoti su 6 kitais žmonėmis nėra lengva, taip. Čia greičiausiai tokia kova, kaip su vėjo malūnais. Rezultato kaip ir kažkokio stipraus nelabai gali būti, bet šios kortos yra puikios tiem, kurie daug kalba, kurių veikla susijusi su kalbėjimu, stovėjimu prieš auditoriją, dėstymu kažkotais, ir šios kortos yra puikios tiem, kurie 3 savaitę planuojate plėtrą savo gyvenime. Kadangi lazdų 7 gali rodyti plėtrą. Kokiu būdu? Jeigu turite verslą fizinę parduotuvę, jūs nusprendžiate atsidaryti elektroninę parduotuvę, jūsų paslaugas, prekes pamato žmonės iš visų šalies kampelių. Tai yra plėtra. Jeigu planuojate šeimos pagausėjimą, puiku, tai yra plėtra. Jeigu persikraustote į kitą šalį, bendraminčių ratas plečiasi, tai yra plėtra, taip. Tai tokios įvairiausios situacijos, jeigu jūs planuojate plėstis, tai tuomet ta plėtra jums gali sukurti labai gerą finansinį pagrindą po kojom, taip, kadangi čia mes matome monetų 4 santaupų kortą, tai galite turėti puikų rezultatą. Na ir didžiojo teismo korta gali rodyti, kad žmonės klauso jūsų informacijos, taip. Šitas angelas sako mirusiesiems, ar jie eis į rojų ar į pragarą, kadangi jau įvyko jų gyvenimo analizė, taip, ir dabar turi būti galutinis verdiktas. Tai jeigu jūs kalbate prieš auditoriją, žmonės jūsų klausosi, jūs norite pasireklamuoti socialiniuose tinkluose, jūs norite daugiau savęs parodyti nuotolinėje erdvėje, taip, tai tuomet šitos kortos jums kaip tik gali rodyti galimybę pasiekti finansinio stabilumo ir kažkokių tai santaupų, taip, padidinti savo santaupas. Bet jeigu jūs esate žmogus, kuris nenori plėstis, kuris yra susifokusavęs būtent į tą stabilumą, kad viskas būtų po senoviai, kad niekas nekistų, tai gyvenimas rodo, kad geriau yra pasiduoti tai tėkmei, nes kažkas tai naujo, gražaus paruošta jums ir kad jūs kovosite, tai nieko neiškovosite, nes gyvenimas keičiasi, gyvenimas eina į priekį. Ir jūs turite prisitaikyti prie tų naujų sąlygų ir eiti į priekį, taip. Na ir paskutinėje savaitę vėlgi iškrenta 2 didieji arkanai ir vidurinė korta pas jūs yra monetų riteris. Monetų riteris rodo, kad finansiniai reikalai gali pasistumėti į priekį. Aišku, būtent monetų riteris yra pats lėčiausias, tai yra žemės stichija, jūsų stichija, ir jisai rodo, kad laukia puikūs rezultatai, bet jie nebus greiti.
tai yra kasdieninis darbas ilgą laiką, pavyzdžiui, studijos. Per vieną dieną diplomo negausit, tam reikia laiko, bet jau kai gausit, tai atsiveria naujos perspektyvos. Taip, kalbos neišmoksit per vieną dieną, bet jau kai išmoksit, atsiveria perspektyvos. Verslas, neišauginsit verslo per vieną dieną, bet jau kai išauginsit, tai atsiveria plačiausios galimybės. Taip, tai rodo, kad geriems dalykams reikia laiko ir po truputį jau kažkas įsivažiuoja, būtent su finansiniais reikalais, bet nesitikėkit, kad pinigai nukris iš dangaus 4 savaitę ir nenustos kristi, taip? Tai rodo, kad atsiranda idėjos, atsiranda galimybės, atsiranda noras, taip? Ir šalia jums iškrenta labai įdomios kortos. Žinia. Moteris, kuri atskleidžia paslaptis, informaciją, kuri iki to laiko jums buvo nežinoma. Vat mes matome, uždanga atsiveria, taip, paslaptis išnyksta, ta situacija, ta informacija tampa jums žinoma. Ir šalia jums iškrenta sėkmės fortūnos ratas, kuris rodo tas besisukantį ratą, kad situacija paskutinėje savaitė netikėtai gali susukti 180 laipsnių kampu, taip kaip jūs nesitikėjote. Ir sėkmės fortūnos ratas vis tiek rodo sėkmę. Net jeigu paskutinėje savaitė kažkas nutiks nemalonaus, reiškia, visata gyvenimas nori jūs apsaugoti nuo neteisingo sprendimo ir ilguoju laikotarpiu jūs suprasite, kad tai, kas nutiko, buvo tiesiog nuostabi situacija. O kažkam elementariai tiesiog pamatysite, kaip netikėtai sėkmė atkeliauja paskutinėje savaitė, kažkokia tais netikėta sėkminga situacija. Taip, sėkmės fortūnos ratas reprezentuoja tokią sėkmę kaip loterijos laimėjimas, taip, tokio principo. Čia nėra ta sėkmė, kur ilgus metus dirbote ir gavot rezultatą. Fortūnos ratas tai rodo, netikėtai vieną dieną aš buvau dugne, o netikėtai kitą dieną aš esu pačiame viršuje, taip. Bet taipogi tas fortūnos ratas rodo tą ir nepastovumą, taip, kad gyvenimo etapai, kaip tas ratas, sukasi ir vieną dieną tu esi pačiame pike, kitą dieną tu esi pačioje apačioje, bet daugiau nėra kur bristi žemyn, reiškia, tuoj prasidės tas sėkmės etapas, kai jūs pradėsite vėl kilti. Tai labai gražios tokios kortos ir kas gali nutikti paskutinėje savaitę, tai jūs sužinosite informaciją, kuri pakeis jūsų požiūrį į jūsų pinigus, į jūsų darbovietę, į jūsų verslą, į jūsų finansinius planus. Taip, kažkokia informacija, kuri gali pakeisti jūsų požiūrį. Galbūt informacija, kurios jūs nežinojote apie mokesčius kažkokius, apie išmokas, pašalpas. Kažkas tai gali būti jums didžiulė naujiena. Ir žinia apskritai yra savo srities specialistė profesionalė. Tai jeigu jūs jausite, kad jums kažkokia situacija, sritis visiškai nėra aiški, tai labai rekomenduotina yra pasikreipti į tos srities specialistą. Tie specialistai mums gali ir atidengti tą uždangą, kuri buvo ant mūsų akių, taip, jie suteikia informaciją, kuri mums tiesiog panaikina rūką nuo akių ir mums viskas tampa labai aišku ir mes pagaliau suprantame, kuria kryptimi mes turime keliauti, taip. Kažkam tai netgi gali būti paskutinioji savaitė susijusi su jūsų transporto priemonė, kadangi čia yra ratas, tai būtent sėkmės fortūnos ratas gali reprezentuoti jūsų transporto priemonę. Gali būti, kad jūs pagaliau išsiaiškinsite kažkokią priežastį, sužinosite informaciją apie savo automobilį, kurios ilgą laiką niekas jums nesugebėjo išaiškinti ar rasti kažkokios tai problemos priežasties, taip. Na ir jūs po truputį jau suprasite, bent jau turėsite tikslą, kad, tai reiškia, aš turiu savo automobilį sutvarkyti tą. Na tai dabar po truputį aš taupausi, renkuosi pinigus ir dabar pradėsiu tvarkyti šitą, tada šitą ir taip po truputį einam sutvarkyto automobilio link. Tai kažkam tais gali būti ir tokia situacija.
Žinė dažniausiai reprezentuojama kaip tarologija. Tai gali būti, kad pasikreipsite paskutinėje savaitę būtent į ezoterinių profesijų atstovus. Tai yra tarologai, astrologai, numerologai, taipogi visi, kurie dirba su mūsų emocijom, psichologai, psichiatrai, psichoterapeutai. Galbūt jie jums tiesiog padės pakapstyti pačius save viduje, taip, kokie yra norai, kokia yra jūsų nuojauta, ką jūs jaučiate. Ir tai jums irgi gali praverti dalį nežinomos informacijos ir vėlgi jūs suprasite tą kryptį, vektorių, kur link jūs turite su savo žirgu judėti. Apskritai toks jausmas, kad birželio mėnesį turėsite daug svarbios informacijos. Taip, čia jūs patys galite kažkokią tai informaciją atkapstyti, kuri jūs nustebins. Čia jums kažkoksai tai žmogus gali atnešti svarbią informaciją. Čia vėlgi žinia atidaro uždangą, jums kažkas tampa aišku, ko anksčiau nematėte. Taip, toks jausmas, kad ateis daugiau aiškumo į jūsų gyvenimą, galbūt pamatysite pagaliau, ką jums gyvenimas nori parodyti, kuria kryptimi jums dabar reikia keliauti, taip, o kur duris visiškai užsidaro. Na ir jūsų mėnulio žinutė. O kas jei vietoj storos odos užsiauginimo nuo pasaulio tiesiog nubrėžtum ribas, leidžiančias būti jautre ir švelne. Teisingai čia rašo, labai panašiai būtent ką mes matėme ir čia tas kovojimas, storos odos užsiauginimas, taip, galbūt ne visada reikia atrodyti kietai, šaltai, neprieinamai. Be šypsenos jūs galite išlikti moteriška ir tiesiog tiesiai šviesiai žmogui į akis pasakyti, kad nesijaučiu komfortabiliai gaudama tokį atlyginimą, nemanau, kad mano asmeniniai santykiai liečia jūs ir kad darbe mes turėtume aptarinėti mano santykius. Na, tiesiog galima nuoširdžiai pasakyti į akis arba, pavyzdžiui, pasakyti darbdaviui, kad aš labai nusivylusi esu pamačiusi, kaip jūs mane vertinate, kaip jūs vertinate mano kokybę, mano darbą, mano pastangas, kažkaip tai nesitikėjau, taip. Tai nebūtina galbūt iškart įnirtingai aršiai kovoti, galima ir labai švelniai išreikšti tą nusivylimą, kadangi, kaip žinome, jeigu mes puolame žmogų, tai tas žmogus visada pirmas instinktas yra gintis. Na, o jeigu mes gražiai pasakome, tai gali tiesiog žmogus susigėsti ir labai maloniai sureaguoti į jūsų išsakytus žodžius. Tai atkreipkite dėmesį į tą mėnulio žinutę, išmokite būti pažeidžiami, neužsisklęsti savyje ir tiesiog malonia forma žmonėms nubrėžti tam tikras ribas. Na ir jūsų mėnesio patarimui. Jums iškrito taurių dvejetas. Taurių dvejetas yra dviejų žmonių ryšys. Kažkam tai gali būti aktualūs meilės santykiai. Kam neaktualūs meilės santykiai, tai yra tiesiog dviejų žmonių komanda, bendradarbiavimas, gilus, patikimi, rimti pagarba ryšiai. Tai gali būti santykis su verslo partneriu, gali būti santykis su darbdaviu, gali būti santykis su vaiku, tėčiu, mama, net ir su kaimynu, taip. Pirmąją savaitę pas jūs čia labai panašu, kad gali būti net ir meilės santykiai. Tai birželio mėnesį nebūkite vieni savo pergyvenimais, pabandykite pasidalinti su jums artimais mylimais žmonėmis, kurti stiprius ryšius tiek darbe, tiek namuose, tiek versle ir labai gerą rezultatą galite gauti. Taip, per tuos žmonės gali ateiti svarbi informacija, labai naudingi, reikšmingi palaikymo žodžiai. Tai atkreipkite dėmesį birželio mėnesį į santykius. Jie gali padaryti jūsų mėnesį džiaugsmingesnį, sėkmingesnį. Tai mergelės linkiu didžiausios sėkmės birželį. Nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali.
Na ir jeigu dar neužsiprenumeravote, tai skatinu užsiprenumeruoti kanalą, kad nepraleistumėte jums aktualių prognozių bei taptumėte šios labai šiltos ir motyvuotos bendruomenės dalimi. Na ir taipogi kviečiu apsilankyti elektroninėje parduotuvėje paulinaoti.com. Na, mes susimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate, ate.